Tai visų pirma sveikiname komandai, padarė labai didelį darbą po dviejų paskutinių, vadinkim, nesėkmių. Mums buvo labai svarbu grįžti į žaidimą, buvo svarbu pagaliau vėl 3 taškus pelnyti. Ir po antro kėlinio, manau, sužaidėm puikiai, parodėm save iš geriausios pusės. Be abejo, emocijų daug. Ir labai smagu, kad pavyko 3 taškus, sakyčiau, kad išplėšti. Paminėjote, jog antram kėlinyje puikiai sužaidėte, pirmajame buvote praradę persvarą, bet kaip patį žaidimą vertintumėte? Iš esmės mes pradėjome irgi labai gerai, vėl 2-3 progelės, kurių neįsimušėme įvarčių, tada po standartinės situacijos įkrito įvartis ir atrodė, kad viskas bus kontroliuojama. Bet tikriausiai ta psichologinė pusė, kada turi 1-0, pradėjom truputį saugoti rezultatą, kas davė Šiauliam truputį erdvių laiko su kamuoliu ir jie to pasinaudojo. Tai antram kėlinyje mes ištaisėm tą klaidą, aktyviai presingavom, žaidėm į priekį, nedavėm jiem iš vis nieko sukurti iš esmės. Tai tas mus ir atvedė į pergalę. Tai pirma pamoka tokia po pirmo kėlinio, dėl ko mes padarėm išvadas. Buvote jau vieną kartą šiame sezone, kuomet atsilikinėjote, nepavyko išlyginti arba persverti rezultato, šį kartą pavyko. Kas būna svarbiausia tokiuose situacijose, ar čia psichologija labiau žaidžia, ar kažkas kitokas? Tai mato, truputį skirtinga situacija buvo, nes vienose visapusiškai dominavome aikštelę ir tuos 2 įvarčius prasileidom pačioj rungtynių pabaigoje. Tai sakyčiau, tiesiog laiko neužteko. Šiandieną mes pralaiminėjom po pirmo kėlinio, turėjom Rūbinį 15 minučių. Pasidarėm išvadas, taip pat žaidėjai pasidarėm korekcijas ir turėjom 45 minutės, tai toks ir skirtumas. Aš manau, kad ir jeigu tuometinėse rungtynėse būtume turėję daugiau laiko, irgi būtų galimybių perlaužti rezultatą. Ir Tautvydas Burdzilauskas šiandien startavo su Kauno Žalgirio marškinėliais. Kas lėmė šį pasikeitimą gynybos krašte? Žinot, mes turim konkurencingą sudėtį, tokį miksą jaunų ir patyrusių žaidėjų. Tai visi sportuoja, tikrai intensyvios ir sunkios treniruotės, tobulėjom visapusiškai kiekvieną dieną. Tai nuolat atsitinka kažkokių mikrotraumelių ir kažkokių nesklandumų, tai visi žaidėjai pasiruošę, nesvarbu, ar jaunesnis, ar vyresnis, bet visi pasiruošę, ir kaip matė, Tautvydas darė tikrai puikų darbą, tik kaip minėjau, dėl tų mikro dalykų reikia kartais pakeitimų padaryti, tai iš esmės tik tos priežastys ir lėmė keitimus. Ir dabar sekanti dvikova prieš Vilniaus Žalgirį, vienas turbūt didžiausių turo rungtynių. Ko galim tikėtis? Aš manau, kad tikrai nebus lengviau, nes šiandieną buvo. Žinot, su Žalgiriu visada įdomu žaisti, visada sunkios rungtynės. Ir turim savaitę joms pasiruošti, ruošimės kaip ir kiekvienoms čempionato rungtynėms, su savo idėjom, su savo žaidiminiu planu. Stengsimės jiem pastatyti savo žaidimą ir matysim, kaip baigsis. Tai iš esmės šioj sezono stadijoje nemanau, kad čia reikėtų sureikšminti vieno ar kito varžovą, kad jūs matot, pirmi turai pateikė labai daug staigmenų, žiūrint į rezultatą. Tai bus, manau, kad eilinės čempionato rungtynės reikalaujančios taip pat kruopščiai pasiruošti kaip prieš kiekvienas lygos rungtynės.